Specialios Delfi iniciatyvos saugų laidos saugumo DNR žiūrovai čia susirinka gyvai. Sveiki gyvi, jūsų tikrai nemažai, labai ačiū, kad atėjote. Ir tie, kurie mus stebės už ekranų. Tai šiandien sveikinuosi su jumis ne iš Delfi studijos, kaip kiekvieną savaitę. Šiandien laidą filmuojame šeštadienį festivalyje būtent. Su manimi kartu šiandien čia vieši daug garbių svečių, tai norėčiau dabar juos visus po trupučiuką pristatyti. Tai pirmiausia, šalia manęs yra Vilniaus miesto administracijos direktorius Adomas Bužinskas. Sveiki, Adomai. Plojimai. Taip pat Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Marius Vaščiagas. Sveiki. Sveiki. Lietuvos Šiaulių sąjungos vadas pulkininkas Linas Idzelis. Sveiki. Gausus plojimai. Ir pilietinio pasipriešinimo departamento prie krašto apsaugos ministerijos direktorius Virginijus Vitalijus Vilkelis. Sveiki. Taigi šiandien su jumis ir kalbėsime tokiomis keliomis, galbūt sakyčiau, temomis. Tai pirmiausia apie pilietinį pasipriešinimą ir saugumą, kuriuo galime ir turime pasirūpinti mes patys. Ši tema šiuo metu yra ypač aktuali dabartinėme politinėme kontekste. Iš tikrųjų, kai piliečių balsas dažnu atveju nėra išgirstamas, todėl žmonės praranda motyvaciją paprasčiausiai būti pilietiškais ir patriotiškais. Vėliau bandysim atskirti šitas dvi sąvokas, ką jos abi reiškia. Visgi didėjant įvairioms grėsmėms nuo stichinių nelaimių ir hibridinių atakų, Europa stiprina savo pasirengimą ir visuomenės atsparumą ir vidaus saugumo sistemas. Taigi diskusijoje kalbėsime ir apie tai, kaip Lietuva ir visa Europos Sąjunga veikia, siekdama užkirsti kelią krizėms, stiprina teisėsaugą ir įtraukia piliečius į pilietinį pasirengimą, atsparumą ekstremalioms situacijoms. Ir kaip ir minėjau pradžioje, turbūt labai svarbu, kad tikrai tinkamas įtraukimas piliečių į atsparumą ir pasipriešinimą yra tokiu atveju, kai jie jaučia motyvaciją. O motyvacija labai dažnai yra veikiama aplinkos sąlygų, kurios šiomis dienomis turbūt yra ganėtinai sudėtingos. Tai kaip ir žadėjau, pirmiausia, norėčiau pradėti nuo gana paprasto klausimo. Ar ponė Idzeli, jums jis būtų skirtas? Viešojo erdvėje šiandieną girdime keletą sąvokų. Tai yra pilietiškumas ir patriotiškumas. Mes dažnai tarpusavy jas vartojam, ar ne, ir paprastai labai retai mes jas atskiriame turbūt, ar ne, ką jos kiekviena reiškia. Tai jūsų norėčiau paklausti, galbūt kokios savybės apima pilietiškumą ir patriotiškumą ir ar tai yra tas pats? Labadiena, Linas Idzelis. Tai pilis ir ietis. Gauname pilietį. Ne? Tai va, esame valstybėje, dabar va šitoj palapinėje, kur va galbūt galvokime, kad čia yra štai šalis, o mes va gal kažkurie tai turime ietį. Tai va, vieni gina valstybę, kiti turi padėti, kiti dirbti savo darbą. O patriotizmas tai yra tas užtaisas, kurį mes turėjome čionais ugdyti, tačiau nedarėme to ilgus metus. Ir jeigu ne 14 metai, kai Rusija užpuolė Ukrainą, aneksavo Krymą, ir ne 22 metai, kai prasidėjo didysis karas, manau, kad apie tai nešnekėtumėm. Nes vis tiek Europa tai yra gerovės valstybė, geras gyvenimas, visuomenė nenori tokių temų girdėti, maksimum, kas gali nutikti, tai traukinys nuo bėgių nuvažiuoti ir būti kokie 200 sužeistų, apie kažkokius tai karus kalbėti, tai tikrai yra nepopuliaru ir tai nebuvo madinga. Tai kad praeitam šimtmetyje buvo ideologinių daug karų, tai yra komunizmas kovoja su fašizmu, nei daug nemažai nusinešė 160 milijonų gyvybių per abu pasaulinius karus. Anksčiau buvo ekonominiai karai, o štai dabar karas gali būti vienintelis, tik tai yra šventasis karas. Arba mes išliksime, arba ne. Tai vat, ar mes tai suvokiame, tai manau, kad nesuvokiame. Po truputėlį judame į priekį, turime kažkiek tai procentų žmonių su koviniu genu,
Tai Lietuvoje per istoriją per pastaruosius kelišimtus metų yra nuo 0,5 iki 4% su ginklu kovoja. Vidurkis Europos yra 2-3%. Friedricho Didžiojo laikai sakė, kad jeigu nuo 3 iki 5% pastatysi po šautuvų su to patriotiniu užtaisu, tėvynę galėsi apginti. Ne, tai Lenkai turbūt turėjo didžiausią kovinį geną Europoje, tai 10-15% kažkur tai buvo. Tai mūsų partizanų laikai, kai tu 50 metais, galbūt gyvendamas kažkur Varėnos rajone, eini partizanauti, žinodamas, kad tau liko gyventi pusę metų. Tai va čia yra patriotinis užtaisas, bet visą tai darė tarpukario Lietuvos specifinė mokykla. Įkvėpta profesoriaus Antano Maceinos, majoro Bulvičiaus, kur buvo viskas sudėliota, kaip turi atrodyti patriotinis rengimas nuo gimimo, tai yra nuo lopšio vadinosi, iki senatvės. Lygiai tas pats, ką dabar daro Izraelis, lygiai tą patį, ką daro Suomija, bet mes, kadangi nesame nei Suomija, nei Izraelis, visą tai buvome tarpukarį pasidarę, bet kadangi nuo tarpukario mes turime visą tą nutrūkimą, dabar po truputį gaiviname, tai va dabar turim 9 klasėse pilietinės gynybos įgūdžių kursą, leisime šiek tiek į apačią, į 8, į 7 klasę, turim jaunųjų šaulių būrelius, bet dėja visų apriepti negalime, nes neturime tiek infrastruktūros, instruktorių, pinigų ir viso kito. Ne, tai esame gerokai pavėlavę su sprendimais, kokiu 10-15 metų, daugiau mažiau, o kas liečia patriotinį pilietinį ugdymą, manau, kad reikėjo pradėti nuo pat pradžių, kai tik atgavom nepriklausomybę. Tai štai dabar lopysime ilgai ir nuobodžiai, todėl ypatingai kažkokių tai gerų rezultatų greitojų laikotarpyje nesitikėkite. Pone Vilkelė, kaip Jūs galvojat? Vis dėlto, Jūs pilietinio pasipriešinimo departamento vadovas esat. Ar tikrai užteks mums laiko ir ar mes esame 10-15 metų per vėlai priėmę sprendimus? Matote, esu įstaigos, kuri yra prie Krašto apsaugos ministerijos vadovas. Nacionaliniam lygmenį tos klausimus sprendžia aukštesnės institucijos prie vyriausybės. Atsakant į tą klausimą, ar saugumo yra pakankama, niekada jau nėra pakankama. Bet apie tai, ką mes kalbame, ką Linas dabar kalbėjo, viskas atsiremia į politinius sprendimus, į politinę valią. Nes kyla klausimų, kodėl edukacijos nėra karinės tematikos, patriotinės tematikos mokyklose daugiau, tai politinis klausimas. O šitas dalykas remiasi į tą demokratinę sanklodą. Būtent tą bendryją vakarų, kuri diktuoja mums tą elgseną, kaip mes elgiamės. Bet kalbant apie saugumą, pateiksiu tokį dvigubą matymą, apie jo matavimą. Nes vis dėlto kalbant apie grėsmės, hibridinės grėsmės, pilietiškumo indeksą, jie yra taip pat stebimi biurokratinių struktūrų, tame tarpe ir Helsinkėje esančio NATO Europos Sąjungos hibridinių grėsmių ekscelencijos centro, Stratkomo Rygoje anantietiško, jie važinėja, daro studijas, analitikas, išvedinėja visokius tenai koeficientus, pasirengimo ir panašiai. Tas aukštasis biurokratinis pilotažas, jisai vyksta, jo niekas neatšaukia. Ir paskutiniu metu, jeigu kas norėsite pasidomėti, mūsų departamento, mobilizacijos ir pilietinio pasipriešinimo departamentas Facebooko puslapyje galite paskrolinti žemiau idėją prieš keletą savaičių esame Olandų studiją apie pilietiškumą, pilietinį pasipriešinimą, edukaciją Lietuvoje lyginant su Olandija. Nes palyginime mes galim pažiūrėti, kokioje vietoje mes esame. Tai Olandija yra suvokimo neturėjime dar apie tai, ką mes turime pasiekę dabar. Kartais mes gal savai irgi per daug plakame. Nes tie žingsniai, kurie pas mumi padaryti ir Šaulių sąjunga daro mokyklose, arba tie žingsniai su prievolėm, ką mes darome ginklų savininkam, kur net ir elementarūs baziniai kursai vaikiški, bet įvesti yra mobilizacijos mokykloje.lt, ar ne? O dabar prievolė atsirado ir viešajam sektoriui dirbantiesiems, tie, kurie gauna algą iš valstybės. Išklausyti tos mobilizacinius mokymus, priimančios šalies paramos, turėti suvokimą apie apginamumą, pilietinio pasipriešinimo įgūdžius, bendruosius reikia žinoti, nes mes kalbame nežinodami apie ką. Kas tas yra pilietinis pasipriešinimas?
Mes turime savas istorijas, nueito kelio ekspertizę 90 metais. Pilietinis pasipriešinimas buvo dalyvauti mitinguose, rinkti parašus, referendume, stoti į Baltijos kelią, eiti budėti prie strateginių objektų ir niekas nekėlė klausimų apie saugumą. Degė širdis, virpėjome, ne, ėjome, darėme ir iškovojome. Turime tai, ką turime. Kiekvienas laikmetis turi savitą, nėra trafareto pilietinio pasipriešinimo. 19 amžiuje knygnešys buvo pilietinio pasipriešinimo didvyris. Kalanta hipių laikais savotiškai padarė tą šuolį į laisvę, ar ne? Dabar kalbėti apie tą pilietiškumą per savo darbalaukį kalbų pilietinėme pasipriešinimo kontekste, tai turime, tiesioginio objekto neturime, bet turime atverstą knygą Ukrainos. Ir aš nekalbu apie tos vyrus, bravūriškus vyrus, ačiū Dievui, kad mes jų turime, tų, kurie užsiregistravė komendantūras ir Šaulių sąjungą, viskas tvarkoja. Bet jeigu kalbėti apie tą 70-80% visuomenės dalį, kuri turi fobijų ir baimių, apie kurias taip pat reikia kalbėti, nes tai žmogiški dalykai, ir kurie po pirmo artilerijos šūvio apie 30% žmonių teps slides, tai irgi apie tai reikia kalbėti. Bet kalbant visuotinės gynybos kontekste, reikia ieškoti platformų ir mes dabar jas kūrėme, kaip įtraukti tuos visų žmonės, megzti kojines, daryti maistą į nevyriausybinį sektorių, lydyti žvakės blindažinės, maskuojančius tinklus pinti, nes tai yra svarbus paramos elementas tam besiginančiam karui, ypač dabar drono akivaizdoje, ar ne? Tai veiklų yra labai daug ir tų platformų edukacinių yra labai daug, nemažai sukurta. Problema yra komunikacijoje, kuri laisvoje rinkoje kainuoja, mes neturime tokių kaštų. Ar ne, jeigu administracijos direktorius kalbėtų apie valstybės mobilizacinių užduočių skirimą savivaldybei, ką jinai turi padaryti, tai mums reikia dar papildomai antro gynybos biudžeto civiliniam sektoriui atsparumui išvystyti. Šiandieną puikiai proga apie tai pakalbėti. Štai ponas Linas užsiminė ir jūs irgi tą mintį tęsėte, kad yra didelė dalis visuomenės, ar ne, kurią kažkaip reikia įtraukti į tą pilietinio pasipriešinimo temą. Šiandieną turbūt ta dalis visuomenės yra dar labiau praradusi motivaciją, žiūrėdami į politinės batalijas, kas vyksta dabar socialiniuose tinkluose, naujienų portaluose, televizijoje ir panašiai. Pone Linai, sakykit, jums būtų klausimas, pasitikėjimas valstybė, ar ne, vis tiek jis yra susijęs su pasitikėjimu valdžia, politikais ir panašiai. Jeigu motyvacija yra linkusi mažėti, kaip tai gali paveikti žmonių norą dalyvauti tame pilietinio pasipriešinime, išmokti to, suprasti apie tai, galų gale gilintis į tą atsparumą mūsų kaip Lietuvos, kaip kiekvieno piliečio šiame geopolitinėme kontekste. Ar tai gali turėti tikrai didelės neigiamos įtakos? Na, jeigu čia save labai tapatinį su to visų, kas vyksta, tai tada galbūt įsidinginėsi Delfi ir 15 minučių, kas valandą žiūrėsi, kur ten kažkas tai, kas vyksta. Čia reikia save atskirti nuo visų šitų procesų ir galvoti apie tėvynę brangę. Kaip kad turbūt kokioje Airijoje ten ar Belgijoje ten būna vyriausybė nesusiformavusi 1,5 metų, bet niekas nesubyra ir ten noras kažką tai daryti tikrai nesumažėja. Tai čia šitos du dalykus, manau, reikia visiškai atskirti, o pasitikėjimas yra truputį iš kitų dalykų susideda. Kaip mes sakome, už Lietuvą, dėl kurios būtų galima žūti ir žudyti. Tai jau žūti ir žudyti formulė yra tokia, tai yra sėkmės trikampis. Paimtas iš knygos Moshe Dayan, Story of My Life. Tai toks buvo Izraelio generolas vienakis, kuris kariavo Antram pasauliniam kare imperiniai Britų kariuomeniai, buvo izraelitas ir po to kovojo dėl nepriklausomybės Izraelio. Tai štai, viršuje yra tavo vieta gynybos sistemoje. Jeigu tu žinai savo vietą gynybos sistemoje, tau neįdomu, kokias tam politinės perturbacijos yra ir panašiai. Tada tau reikia turėti įgūdžių. Tai tu turi prisijungti prie kažkokios tai organizacijos ir tos įgūdžius turi įgauti. Tada tu turi turėti priemonių. Tai ir šautuvą, pistoletą, kulkosvaidį, ten kariuomeniai prasideda viskas jau nuo sunkiųjų ginklų. Ir tada atsiranda pasitikėjimas savo jėgomis. Nes aš žinau, ryte atsikėlęs 5 ryto, kur aš einu, aš turiu įgūdžius, tada vadovybė ir valstybė. Tai va čia yra sėkmės formulė. Jeigu šitą trikampį išpildai, čia gali kas nori vykti. Čia gali kažkas iš Marso nusileisti, nusileidžia, sukišam po žemėms, užkasam juos visus, ar ne, ir žodžiu, toliau laimingai gyvename. Tai va, taip reikia gyventi. Pone Vaščega,
Europa šiaip iš tikrųjų irgi susiduria su tam tikrais iššūkiais, kitos Europos šalis, ar ne? Ne tik Lietuva, ne tik Lietuvoje vyksta tam tikri politiniai procesai, štai ir Lenkijoje taip pat, sakykime, toje politinėje pusėje nėra labai ramu. Kaip kitos Europos šalis dirba ties tuo saugumu, patriotiškumu, atsparumu piliečių atžvilgių, kaip suvaldo rizikas? Ar yra kažkokių išskirtinai gerų šalių pavyzdžių? Man atrodo, kad pulkininkas Idzelis, kai kalbėjo ir pristatė pačioje pradžioje, kalbėdamas apie tai, kaip Lietuva atrodo dabar ir kaip atrodė šiek tiek anksčiau. Ir jis paminėjo, kad Europa, gerovė ir panašiai, tai Europa praėjo labai daugelį vystimosi etapų, kaip 27 valstybių sąjunga, pradėjusi dar nuo mažiau, o paskui šiek tiek didėjant ir daugėjant. Bet mes šiandien esam 27. Ir vat, aš įsiklausydamas visą laiką į tai, kaip buvo kalbama apie pilietiškumą, tai visų pirma ateina iš valstybės, iš kiekvienos valstybės. Čia yra kiekvienos, toks prisirišimas prie savo valstybės. Ir turbūt jis atsiliepia visą laiką į grėsmes, su kuriomis ta valstybė susiduria tuo metu. Štai Europos Sąjungoje yra iš 27 7 valstybės narės, kurios turi bendrą sieną su Rusija arba Baltarusija. Kaip tik, tarp kitko, šiuo metu vyksta Europos komisijos pirmininkės von der Leyen vizitas į kiekvieną iš šių šalių ir pirmadienį lankysis Lietuvoje. Ir faktas, kad suvokimas šitose 7 valstybėse narėse - Lietuva, Latvija, Estija, Suomija, Lenkija, Bulgarija, Rumunija - jisai skiriasi nuo kitų grėsmių suvokimas, būtent karinių grėsmių suvokimas. Ir čia turbūt mes negalim tikėtis, kad visi būsime visiškai vienoje plotmėje. Bet grožis ES visą laiką yra tas, kad mes randame gerų pavyzdžių ir galime iš jų mokytis. Ir vėlgi buvo paminėta Suomija kaip pavyzdys. Jos turbūt situacija ypatingai grėsmių prasme nėra didesnė nei Lietuvos, turbūt pakankamai panaši, bet jie gal turi tiesiog kitą istoriją ir ilgesnę istoriją, nes jie po antrojo pasaulinio karo gyveno visą laiką šalia didelės grėsmės ir nebuvo NATO nariais ir jiems reikėjo sukurti savo struktūras. Ir štai būtent iš to, jeigu tu paimi tas patirtis ir jas kažkaip skleidi visiems, iš to gimsta tada ir tas grėsmių suvokimas didesnis kitur. Čia aš kalbu apie praeitais metais paskelbtą buvusio Suomijos prezidento Sauli Niinisto tokį didžiulį raportą apie tai, kaip mums visiems reikia būti stipresniems, atsparesniems, kaip visuomenėms, kaip valstybėms, kaip Europos Sąjungai ir kaip gintis. Tai prie ko aš vedu prie to, kad tikrai nebus taip, ir aš girdėjau pavyzdį, beje, būtų įdomu išgirsti ir daugiau, kaip kitos valstybės atrodo būtent per šituos, nes čia ne Europos Sąjungos tiesiogiai daromi tyrimai truputėlį kitokie, bet būtų įdomu išgirsti, kaip kitos atrodo, bet galima įtarti, kaip jos atrodo, kad tos, kur yra toliau nuo karinės grėsmės, jos kitaip ir jaučiasi. Aišku, jie irgi susiduria su dar kitais dalykais. Jie susiduria su kitomis grėsmėmis, kurioms irgi reikia atsako, kad jis būtų solidarumo visuomenėje, pilietiškumo visuomenėje, ar tai būtų kataklizmai gamtiniai, su kuriais susiduria. Čia lygiai toks pat tas atsakas turi ateiti. Tai tų grėsmių gali rasti ir faktas tas, kad Europos Sąjunga pradėjusi kaip gerovės sąjunga, ar ne, ir gerovės statymo sąjunga, kuri beje dėl to yra mūsų traukos didžiulis, visiems yra traukos šaltinis ir Lietuvai buvo traukos šaltinis, ji geba transformuotis į naujus dalykus ir įtraukti į save naujas temas. Ir čia, aš manau, yra nauja tema labai svarbi. Bet yra tokių ES valstybių, ypač pietuose, ar ne? Turim tokių partnerių pietuose, kurioms šitos geopolitinės problemos, saugumas galbūt, ar ne, yra mažiau aktualus, jos susiduria su savo kažkokiom vidiniam problemom, ar ne? Tai kaip jas įtraukti į tą saugumo temą, kas yra svarbu visai Europai,
bet joms galbūt mažiau aktualu. Nu, bent jau jos, taip sako, esu susidūrusi su tokiu požiūriu, kadangi turėjom delegaciją iš Prancūzijos žurnalistų, tarp kitko gana didelio laikraščio, kuris taip pat turi ir naujienų portalą. Ir jie tiesiog atvirų tekstų pasakė, kad tai, kas vyksta čia Ukrainoje, turbūt aktualiau yra Baltijos šalims ir Lenkijai, o štai Prancūzijoje žmonės klausia, kodėl mokyklų nerenovuoja, kodėl skiria pinigus ne mokyklų renovacijai, o didina išlaidas gynybai. Tai kaip jas įtraukti į tą saugumo tematiką? Per keletą dalykų ir jos įsitraukė. Aš suprantu, kad turbūt galima rasti pavyzdžių iš šalių, kurios yra toliau nuo karo veiksmų Europoje, kad pas jas suvokimas bus visiškai kitoks, kaip beje ir mūsų suvokimas apie grėsmės, kurios kildavo joms, tarkime, su neteisėta migracija, mūsų irgi būdavo šiek tiek, toks atitolęs suvokimas. Ir visą laiką jos irgi nesuprasdavo, kodėl mes nesuprantam. Dabar mes suprantam, nes susidūrėm su hibridinio karo veiksmais ant sienos tarp Lietuvos ir Baltarusijos ir dabar jau labai gerai suprantam, kad gali ateiti dalykai pakankamai greitai ir į juos reikia reaguoti. Tai čia tokios pamokos, kurias tu mokaisi arba pats jas patirdamas, arba įsiklausydamas į kitus. Tai gerumas ES yra tas, kad yra labai daug vietų, mechanizmų ir platformų, kuriuose vyksta tas pasikeitimas ir suvokimas, įsiklausimas į vienas kito grėsmės ir iš to ir gimsta didesnis suvokimas tose valstybėse, kurios yra šiek tiek toliau. Atsiminkime save. Turbūt 2014 metais, kuomet įvyko Krymo aneksija, tai turbūt buvo didžiausias Lietuvai prabudimo momentas, ir atsiminkime, kokia buvo visuomenė ir koks buvo apskritai grėsmių supratimas tais pačiais 2013 ir palyginkime su 2025. Užtrukome šiek tiek pajudėti, bet pajudėjome. Tai visur tas gal atskaitos taškas yra truputėlį toliau, bet negalima sakyti, kad pokyčio nėra. Tas pokytis jisai vyksta. Ir grėsmių suvokimas vyksta didesnis, tiesiog galbūt pradedama šiek tiek iš toliau. Tų grėsmių iš tikrųjų yra labai įvairių. Viena vertus tai yra kažkokios karinės grėsmės ar ne, grėsmės nepriklausomybei. Kita forma tai yra, gal kitaip tariant, ne forma, o priemonė sukelti kažkokią tai grėsmę yra dezinformacija. Ir kalbant apie saugumą ir atsparumą, labai svarbu yra šitą potėmę paliesti. Tai, ponia Vilkeli, pirmiausia jūsų noriu klausti, kiek šiandien apskritai visuomenė yra atspari dezinformacijai, neigiamam informacijos fonui viešoje erdvėje, ypač socialiniuose tinkluose, apie kuriuos yra tikrai labai daug diskusijų šiuo metu, apie, sakykime, tam tikras socialinės platformas, čia turbūt jau kitos diskusijos tema, bet tikrai, manau, verta apie tai irgi kalbėtis. Ypač irgi pastebima yra vis daugiau neigiamos informacijos apie Ukrainą, apie paramą Ukrainai, įvairių fake newsų, tų vadinamų ar ne. Yra tokių žmonių, kurie linkia tikėti, yra tokių žmonių, kurie žiūri tam tikrus alternatyvius, pavadinsiu taip švelniai, žiniasklaidos kanalus ir tiki tuo, kas ten yra sakoma. Tokių pavyzdžių iš tikrųjų galima rasti daug. Kiek žmonės tuo tiki? Ar mes turime kažkokių duomenų, analizių, ar mes domimės, kiek žmonės tuo tiki apskritai, kaip tą dezinformaciją suvaldyti, sustabdyti? Čia tokios atsakymus rodote, ponė Linai. Čia Linas, atvirai pasakysiu, pasidalindamas informaciją, kad Krašto apsaugos ministerijoje turime hibridinių grėsmių grupę, kuri specializuojasi būtent šitame darbalaukyje ir tikrai tokių duomenų galima rasti. O Linas jau rado, tai jisai pasakys. Aš tik tai galiu pasakyti iš savo pusės, kad hibridinių grėsmių atpažinimas, informacijų, medijų raštingumas yra visame pilietinio pasipriešinimo strategijos bukete. Ir ne vien tik tai krašto apsaugos
norėjau pasakyti krašto reikalų ministerija, nes aš jau krašto apsaugos ministeriją kartais pradedu vadinti krašto reikalų ministerija. Nes iš tikrųjų daug reikalų. Nes tik tai kaip 2004 metais kiekviena institucija, pradedant susisiekimų, švietimų, sveikatos apsauga, turėjo savo klausimyną stojant į NATO ir atitikti reikalavimus ir užduotis įgyvendinti, kad jie turėjo vežti savo vežimus. Dabar viskas per tą laikmetį vėl nuėjo į vieno langelio principą, viskas, kas susijęs su saugumu ant kamo kabina ir visi nesuvokia, kad tai visų atsakomybės reikalas. Ir ta strategija, mano paminėta, kalba, kad už medijų raštingumą valstybėje yra atsakinga kultūros ministerija. Kaip ir švietimo ministerija taip pat turi savo darbo barus. Bet suprantat, pas mumi kažkaip tai žiūrima, jeigu 1,2 BVP kultūros ministras, kaip pasakė, negausiu, aš to darbo nedarysiu. Tai kas čia per pasakymas? Mes irgi daug ko negaunam, bet darom, todėl kad širdis skauda. Štai gal todėl tokių žmonių krašto apsaugos sistemoje ir Šaulių sąjungoje ir dar yra, kurie, vadinami buvo idiotai arba patriotai. Tai, tik tai tas ir veža uždegimas. Kartais irgi reikia suvokti, kad reikia daryti visiems, o ne laukti. Pagal atsakomybės, pagal funkcionalumą. Jeigu švietimo ministerija, švietimo sistema ir man kaip piliečiui pasąmonėje asocijuojasi, kad jinai turi būti pilietiškumo ugdymo žiburis, tai kodėl mes, krašto apsaugos ministerijoje, turime tą edukaciją visuomeniai daryti? Kodėl švietimo sistema šito nedaro? Mes esame dėkingi jiem, kad jie įsileidžia mumi į savo instruktūrą ir leidžia padirbėti. Partizanų vadas Vanagas, mokytojas, simbolis, aš prie to noriu pritraukti. Kažkaip tai turime idėjų, turime dabar tiesiojoje pasirašytą bendradarbiavimo tarp krašto apsaugos ministerijos ir švietimo ministerijos susitarimą. Taip, mes įsipareigojame per trumpiausią laiką parengti kontaktiniu būdu pilietiškumo ugdymo klausimais 30 000 mokytojų. Kaip tą padaryti? Pasukome galvą ir susiorganizavimą. Pakvietėme instruktorius iš skautų, iš šaulių, iš karito, iš Raudono kryžiaus, iš neįgaliųjų, žmonių turinčių gebėjimus dėstyti medžiagą. Parengėme apie porą šimtų žmonių instruktorių ir rugsėjo vidury startuosime su mokytojais per mokyklas. Kitas klausimas, ar mes juos surinksime. Kad tą estafetę visuomenės švietimo, pilietiškumo klausimais jie perimtų iš mūsų. Čia yra dilema ir klausimas, ir atsakomybė. Aš jau su širdies skausmu kalbu tos dalykus, nes man tikrai skauda. Matom. Viskas gerai. Pone Bužinskai, jūsų noriu klausti, pagaliau prie ir jūsų eilė, galite mikrofoną pasiimti. Iš tikrųjų, gal savivaldybė turėtų čia kažkokį tai žingsnį žengti ir nežinau, savivaldos mastu kalbėti, galvoti apie skatinimą mokytojų įtraukti į, nežinau, į lietuvių kalbą, daugiau patriotiškumo, kažkokio tai literatūros galų gale kažkokios. Kokia čia savivaldos vaidmuo? Tai mes visada galim už viską būti kalti. Tai čia... Ne, šiuo atveju krašto apsaugos ministerija, sakė ponas Vilkelis. Bet mes reikia suprasti, kad esam praktikai tokie. Tai bet kokiu atveju, kad ir ką sugalvotų ministerija, viena ar kita, mes būsim tie, kurie įgyvendins. Tai šitoje vietoje faktas, kad mes esam arčiausiai žmonių, arčiausiai mokinių, arčiausiai tų vadinamų klientų, paslaugos gavėjų, tai mes galim labiausiai pasakyti apie jų problemas, poreikius ir taip jau yra. Ne vieną mes krizinę situaciją tarp instituciškai sprendėm. Ten, pavyzdžiui, vakcinavimas buvo labai geras pavyzdys, kai ministerija sako, mes savo darbą padarėm, mes raštą parašėm, kad jūs turite vakcinuoti. Figure it out, kaip tai jūs tai padarysit. Tai mes šitoj vietoj iš tos, kaip žiūrėjau sakyti, pilietiškumo pačio skatinimo, tai mes gal to informacijos pateikimo darom savo irgi kanalus, nes pamatėm, kad mūsų pasakymas, kad tai ne mūsų atsakomybė, mūsų negelbsti dėja. Bet suprantat, yra labai daug dalykų jau yra prigalvota ir čia buvo labai daug, kaip čia, tokio susijaudinimo, kad mes nežinom, ką, tarkim, atėjus kažkokiai kriziniai situacijai, ką reiktų daryti. Šiaip iš principo, kaip buvo tas
portalas LT72LT, taip jis ir yra. Ir jeigu kažkas skirtų 10 minučių savo dėmesio tokiai svarbiai temai, tai jie viską ir žinotų. Tai mes tada verčiamės per galvą. Ir nieko tu naujo nesugalvosi. Platiniai pašto dėžutės tą pačią informaciją, tai kažkaip, nežinau, įdomiau pateikta. Tada... Gal reikia eiti per influencerius? Tai tada sukūrėme appsą, paleidom, atsisiųskit kovas. Ten yra visa civilinės saugos informacija sukurta. Tai buvo irgi labai geras pavyzdys, kai mes pradėjom daryti appsą. Tuo metu ir Kamas pradėjo daryti, ir VRMas pradėjo daryti, ir galiausiai mes sukūrėm ir sakėm, pasidalinsim. Tai mes darom tos dalykus, bandom įtraukti visuomenę, nes bet kokiu atveju mes būsim tie, kurie visą tai ir įgyvendins. Dar grįžtant prie dezinformacijos, aš noriu pono Lino paklausti, kaip Šaulių sąjunga šitoj vietoje mato situaciją. Nes iš tikrųjų atrodo mes apie tą dezinformaciją ar fake newsus kalbam jau gal kokį gerą penkmetį, jau netgi prieš plataus masto invaziją į Ukrainą apie tai kalbėjome, ar ne? Bet žmonės kaip tiki, Facebooko melagienomis taip tiki. Gal kažkokių didesnių priemonių reikia imtis? Na, sakyčiau, Facebookas tai nėra turbūt ta didžiausia platforma, kuri nuodija visuomenę. Nes Facebookas vis tiek sukurtas yra vakarų pasaulio, bet dabar jau pasižiūrėjus, kaip viskas darosi, atsiradus dirbtiniam intelektui, netgi ten kažkokia nesąmonė ir parašyta, kad dirbtinis intelektas visą tai padarė kokie 200 komentarų. O ką tai reiškia, kad žmonės keistuoliai paprasčiausiai yra. Tai aš sakyčiau, reikėtų kuo labiausiai bijoti tai 2 platformų, kurios šiuo metu išlesa smegenis. Tai pirmiausia, tai yra TikTokas, kuri yra sukurta kinų. Tai yra totalitarinės visuomenės demokratijai griauti. Ir štai turbūt dabar čia buvo po rinkimų šiek tiek Lietuvoje jau tai žiūrima, po rinkimų Vokietijoje ir labiausiai po rinkimų Rumunijoje sunerimta. Ir ES lygmenių jau buvo pradėta diskutuoti, kad yra algoritmai. Ir ypatingai, jeigu mes esame maži, su tais algoritmais sukovoti bus labai sunku. Ir čia galime turėti tam tikrų nustebimų, nes mes padarėme tyrimą su tam tikra įranga ir konstatuojame, kad tam tikrų veikėjų, kurie buvo atsiradę politinėje arenoje per praeitus rinkimus, jų filmukai buvo sukurti pagal tam tikrus algoritmus nemūsiškų jėgų. Tai yra mes tokiom vėlnevom neužsiminėjame tėvinėje brangioji. Tai va, tai galime labai stipriai nukentėti. Telegram platforma irgi yra, per kur daromas verbavimas. Šiuo metu, pavyzdžiui, Ukrainoje yra 450 užverbuotų Rusijos agentų vien per praeitus metus SBU. O tai kiek yra tų padegimų padarytų, kiek pagrobimų, kiek sprogimų visų, kiek dezinformacijos jūs pernešate iš Telegram kanalų, pasiskaitę, kad galvojate, kad tai yra kredibili informacija, nes aš kai pradėjau čia šnekėti apie TikToko ir Telegramo uždraudimą, arba bent jau ribojimą, kas yra neįmanoma, nes ten yra dideli pinigai. ES ateis Kinai su dideliais pinigais ir jie prieis prie ko reikia ir ten padarys taip, kaip reikia. Nes ir Kinai, ir Rusai prieina prie valstybių tam tikrų, prie tam tikrų žmonių ir jie nesišnekės. Nei su jokia ES, nei su NATO, nei ateis prie tam tikrų valstybių. Jie pavieniui visus targetina. Tai štai, ir čia yra labai baisus dalykas, nes per Telegram kanalą praktiškai yra verbuojami žmonės ir paimama informacija, kur ukrainiečiai stumia tą informaciją, kur yra iškraipyta kokiu 70% į Rusijos teritoriją, nes rusai yra nukirtę Facebooką, rusai yra nukirtę apskritai internetą, jie turi savo, viską riboja, ką tik įmanoma, pas juos patekti yra neįmanoma, vieninteliu būdu, kaip pas juos galima patekti, tai yra per TikToką ir Telegramą, tai yra ką ukrainiečiai ir daro. Mes pasigauname ir manome, kad tai yra kredibili informacija, su dyplu įsiverčiame ir patalpiname pas mus pagrindiniuose portaluose. Ir taip dar tuo pačiu klaidiname savo žmonės. Tai to nedarykite, nespausdinkite, neperspausdinkite jokių informacinių triukų iš TikToko ir Telegramo. Tai yra skirta ne vakarų pasauliui, tai yra skirta nedemokratiniam jėgom kovoti viena su kita. Nes šiuo metu ukrainiečiai kariauja ir ukrainiečiai moka kariauti, nes jie moka rusų kalbą, turi agentūrą, žino kaip tai žinutės nunešti.
turi nuoseklumą, yra paruošta psichologinių operacijų visa matrica, kaip tai reikia, žodžiu, kovoti, kad sugriauti tą blogą šalį galų gale. Vieną dieną make small rush again, ar ne? Tai čia yra dirbama ta kryptimi, bet jeigu tu nesupranti, tai nekišk nosis tenais. O čia, kas yra baisiausia pas mus, tai yra vietiniai ale influenceriai. Tai yra vata, ar ne, renkanti po 100 000 peržiūrų, ar ne, ir per TikToką paima iš čia, kokio dabar mūsų diskusijos iškirps čia kokie 15 sekundžių, pridės dar kažko, tai apmakaluos ir mus ten išmeiš. Tai va šiuo metu yra va tai, kas vyksta. Ir mes sėdime ir nieko nedarome. Tai reikia sukurti psichologinio atsparumo kaip Švedijoje organizaciją, įkurti kokio 80 etatų ir padaryti SAEPSO karininkus, kaip mes anksčiau Infopse kovojame, kai aš buvau viršininku, kai beminom šitas rusiškas televizijas. Nes šiuo metu esame sudaužomi, apspardomi ir esame toj pačioj situacijoje lygiai taip pat kaip prieš 10 metų, kai aiškinome čia, kai reikėjo užbeninti vieną ar kitą rusišką kanalą. Tai reikia susigriebti ir kovoti. Pone Mariau, gal iš tikrųjų reikia daugiau kitų Europos šalių įsitraukimo, nes vis dėlto jeigu visi, kaip sakyt, grupiškai nuspręstume išeiti iš Telegramo, TikToko, gal tada būtų daugiau motyvacijos tai padaryti? Aš gal į kelis dalykus sureaguosiu. Pirmas dalykas, dar norėjau sureaguoti šiek tiek, grįšiu prie jūsų klausimo, dar norėjau sureaguoti šiek tiek į pilietiškumo švietimą ir čia, na, aš visą laiką, aš suprantu, kad pilietiškumas visą laiką yra pririštas prie šalies, savo tėvynės, bet aš dar labai norėčiau, kad mes visą laiką, kai apie tai kalbam, išplėstumėm pačią savoką ir pririštumėm prie tam tikrų dar vertybių susijusių su tai, kaip sutvarkyta mūsų visuomenė, nes šiandieną tos jėgos, kurios yra priešiškos mums kaip šaliai, bet lygiai taip pat ir Europos Sąjungai kaip žemynui, Europai kaip žemynui ir Europos Sąjungai kaip valstybių grupiai, organizacijai, tai jos priešiškos demokratijai, jos yra priešiškos daugeliu kitų dalykų, žmogaus teisėms ir panašiai, ir jos netgi tokiam mimikrijom užsiema, kad į demokratijos rūbą įvelka dalykus, kurie nieko bendro su to neturi ir bando įtikinti, pasinaudojant tokiamis technologijomis kaip TikTok ir taip toliau. Tai šitą mes visą laiką irgi turime turėti omenyje ir lygiai taip pat ir tą vertybinę ir dar europinę dimensiją. Tai pirma. Antra, ir čia buvo paminėti rusiški kanalai, propagandiniai kanalai ir čia Lietuva iš tikrųjų buvo labai toli, va čia prieš tai aš minėjau pavyzdį Suomijos, ar ne, tokiai pasipriešinimui, apskritai grėsmių suvokimui ir kovojimui su jais. O šičia reikėtų Lietuvos pavyzdį paminėti kovai su dezinformacija per televiziją. Nes Lietuva buvo pirma, gal viena pirmųjų, kuri tą padarė. Ir iš tikrųjų ir čia Lietuvoje buvo klausimų pačių įvairiausių, o tai kaip čia su žodžio laisvė, ar neprasilenkia, tol kol atėjo suvokimas, kad žodžio laisvė taip, jinai galioja žiniasklaidos kanalams, bet ji negalioja dezinformacijos kažkokiems specifiniams kanalams, kurie praktiškai oficialią dezinformaciją skleidžia. Tai tokie patys klausimai be jokios abejonės kilo, kai Europos Sąjunga uždraudė tuos kanalus, priimdama taip pat ir Lietuvos pavyzdį ir buvo kur kas lengviau tą padaryti, pasinaudojant Lietuvos patirtimi. Tai čia yra Lietuvos lyderystės pavyzdys. Ir grįžtant prie socialinės medijos, Europos Sąjunga yra vienintelė jurisdikcija pasaulyje, kuri turi tokias didelės taisyklės, kurios beje galėjo anksčiau įsigalioti, bet tada, kada priėmėm, tada ir įsigaliojo. Socialiniai medijai. Tai esam pirmieji, kurie užtikriname, kad bent jau galime sužinoti, kas, didžiųjų tų visų platformų, kas yra jų algoritmuose. Yra tam tikri reikalavimai susijęs su netikros informacijos skleidimo uždraudimais ir panašiai. Kai tai nevyksta, esame pradėję tyrimus prieš ne vieną platformą. Neminėsiu, jų tyrimai dar nesibaigė, bet negali sakyti, kad nevyksta. Mes esam vienintelė jurisdikcija pasaulyje, kuri tą šitaip nuosekliai daro. Yra gal dar kelios, bet tokio dydžio jurisdikcija mes esam vienintelė. Tai kitaip tariant, kova vyksta. Taip.
Dar vienas technologinis iššūkis, kuris irgi yra mūsų temoje, kaip pasirūpinti savo saugumu, yra įvairios tos vadinamos technologinės infrastruktūrinės atakos. Tai vienas dalykas, tai yra aišku visokie scam laiškai siunčiami įvairiems gavėjams, kurie paskui atsidaro kompiuteryje tuos laiškus ir tada labai lengva yra pavogti informaciją. Taip pat aišku ta pati dezinformacija irgi vienas iš tokių įrankių yra. Ir dar čia vienu metu buvo labai populiaru siųsti laiškus į mokyklas, į valstybės institucijas ir kelti, tokią, sakyčiau, lengvą paniką. Iš pradžių panika nebuvo lengva, paskui kažkaip mes apsipratom, gaudami tuos laiškus įvairius apie visokias ten, žodžio neminėsiu to, kur negalima oro uoste minėti, ir kaip ir viskas jau taip mes plius minus susitaikėm su tuo, ar ne, bet vis dar tai vyksta, karts nuo karto atsitinka. Pone Bužinskai, noriu jūsų klausti. Mes vis dėlto kaip valstybė komunikuojame, kad ruošiamės įvairioms grėsmėms, ar ne, kaip valstybė nacionaliniu mastu turiu omenyje. Bet mano klausimas būtų savivaldos lygmenyje. Ar jūs kaip savivaldybė, jūsų daug įmonių, iš tikrųjų yra daug savivaldybės įmonių įvairių atskirų institucijų, ar esate nusimatę, kaip suvaldyti tokias grėsmės? Pavyzdžiui, nežinau, kažkas įsibrauna jūsų sistemas ir atjungia visus šviesoforus. Ar esate nuo tokių įvykių apsisaugoję? Tai gal, kad suvoktų pradžiai dydį mūsų, tai mes esame, aš manau, didžiausias viešo sektoriaus subjektas. Mes turim apie 35 000 darbuotojų visoje sistemoje. Tai ta prasme, turim reikaliukų, kuriuos valdom. Ir natūralu, kad saugumo dalis yra ypatingai svarbi. Mane yra mūsų IT saugumo žmonės išmokę nesigirti mūsų saugumu, nes čia neklausimas ar pateks, klausimas kada pateks, ir kol bus silpnesnių, tol nepateks. Bet taip susidaryti įspūdžiui, tai nereikia kažkokios karinės grėsmės, kad pasiet valstybei visišką chaosą. Tai rugsėjo 1 atjung šviesoforus, turėsim reikalų. Turėjom gaisrą atliekų mūsų mechaninio biologinio apdorojimo gamykloje. Miestas paskęsta atliekose, čia ne vienas iš jūsų patenkintas nebūtų. Žiemą sukel gaisrą šilumos tinklų, aš nenoriu čia mėtyti idėjų, bet jau tai darot. Sukel gaisrą šilumos tinkluose, turėsim reikalų. Magistralinį kokį kanalizacijos tinklą nusprogdink, tai aš ta prasme turiu omeny, kad čia yra reikalų. Arba prieš rugsėjo 1 čia visi susijautrinę dėl mokyklų darželių, įsibrauk į sistemą, parašyk mamoms ir tėčiams, kad jų vaikas į mokyklą nebepriimamas. Tai savivaldybės pastatas. Pone Domai, jau užteks, gana. Tai va. Dar kokių minčių? Tai tiesiog aš noriu pasakyti, kad viso to jūs neturite, nes aš sakyčiau, mes visai neblogai su to susitvarkom. Gal toks labai geras sparingas buvo NATO summitas, kur nervus mums atitampė, kur pastoviai tėvams rašinėjo, kad yra padėtas sprogstamasis užtaisas mokyklose. Tai buvo sudėtinga, bet mes labai daug dalykų išmokom. Ten per patį summitą gal toks vienas didesnis įsilaužimas buvo į mūsų apšvietimo tinklus ir atjungė mieste apšvietimą dienos metu. Tai mes kol spėjom susitvarkyti, atėjo vakaras ir nieks to nepajuto. Tai buvo vienintelis toks mūsų prasileidimas, o daugiau iš tos techninės pusės, tai mes turim kelių lygų sistemas, viską, kadangi duomenys mūsų yra, tai yra jūsų duomenys, kuriuos mes turim, praktiškai viską, ir jautriausius sveikatos duomenys, ir švietimo ir visą kitą, tai mes turim kelias sistemas, per kurias tos duomenys saugom, gana aktyviai įtraukiam visuomenę į tai. Turim tokį Bounty Hunt projektą, kuris gal gana keistai atrodo, bet jis vadinasi Hack Me If You Can. Tai mes mokam bonusus žmonėm, kurie randa mūsų sistemoje spragas ir parodo, per kur galima įsilaužti.
Tai čia irgi iš viešo sektoriaus gana buvo keistai sutikta mūsų ta iniciatyva, bet jinai irgi labai tokių parodo dalykų. Bet šiaip pagrindinis dalykas tai yra visiškai buitinis kiekvieno žmogaus darbas su saugumu. Jeigu tavo mailas yra vardas.pavardė, ten institucija, kur tu dirbi, o pasvardas yra tavo gimimo metai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, tai ta prasme, per tuos žmonės į mūsų sistemą ir gali patekti. Tai, kad mes turim pastovius operatorius, kurie stebi sistemą visą kitą, jeigu atsiras, atleiskit, toks vienas žioplys, kuris labą dieną pasidaręs pasvardą, tai per ten į mūsų sistemą ir pateks. Pavyzdžiui, šią žiemą, irgi puikiai situacija, žiema, pavedimai metai uždaromi, mūsų įmonė sugebėjo pervesti ten galiausiai praradimas apie 100 000 buvo, nes per Teamsus sugebėjo pasijungti, užvaldyti kompiuterį ir dabar technologijos tokios, kad žmogui gali iš manęs įkristi mailas su pasijungimu į Teamsus, kur bus mano balsas, mano nuotrauka, jiem užtenka paspausti nuorodą, jie perima kontrolę kompiuterio ir viskas. Tai mes darom, mes liepiam, žmonės užknisa, jie keičiasi tos pasvardus, jie juos pamiršta, visa kita, jeigu ten nėra specialių simbolių, tada jie, bet taip reikia daryti, nes jeigu bus nesaugu, tai čia mums nereikės kažkokios karinės grėsmės, aš porą idėjų pamėčiau. Tai. Ačiū Jums už jas labai. Pone Vilkelė, Jūs norėjote replikuoti? Aš papildyti norėjau tai, apie ką mes kalbame, vadinasi tokiu terminu kaip kibernetinė higiena. Ir prie Krašto apsaugos ministerijos esantis kibernetinio saugumo centras dabar rengia mokymus institucijom, ūkio subjektam, būtent ir sertifikuoja tas įstaigas, būtent apie ką ir kalbame. O kad nebūtų viskas pripuolamai, tai valstybė turi tam tikrą išsidirbusią algoritmą, kokia seka tai daroma, tai aišku remiasi į tą valstybės veikimo galimos mobilizacijos kaip teisinio režimo sąlygomis išdirbtą schemą 6 gyvybiškai svarbių funkcijų palaikymo, valstybės valdymas, tarptautinė veikla, gyventojų poreikių tenkinimas, kritinė infrastruktūra, valstybės gynyba ir viešas saugumas. Ir po tais skėčiukais, kurie subjektai yra, per ministerijos valdymo grandis ir pavaldžius subjektus ir subranga ūkio subjektų, tai prioriteto tvarka jie bus testuojami ir sertifikuojami. Tai mes tokias sistemas turime išsidirbę pagal suomišką algoritmą. Schematiškai paprasčiausiai tik tai reikia dirbti. Dirbti ir tas darbas, platformos, kaip ir edukacija apie pilietiškumą, apie kibernetinę higieną, jinai jau pradeda vystytis, eina į gylį. Marius, sakykit, kaip mes atrodom bendrai ES kontekste, kalbant apie būtent šitas vyras hibridinės technologinės atakas, ar esam gerai išdirbę savo sistemą, ar, sakykime, yra šalių, kurios gali pasigirti kažkokiais sėkmės receptais ir mes galbūt galime pasinaudoti jais dar? Tai man atrodo, kad daugeliu atveju apskritai visi prabilta apie algoritmus, tai pas tas algoritmo atsiradimas, jisai pastumėtas arba geriausių pavyzdžių iš kažkurių kitų, aš nekalbu apie Lietuvos, aš kalbu bendrai ES, arba geriausių pavyzdžių iš kitų šalių, arba kitas iki ir iš europinių dokumentų, iš europinių teisės aktų. Tarkime, kritinės infrastruktūros apsaugai yra europiniai nustatyti minimalūs reikalavimai, kurie tada, kai visi pasiekia, tada prasideda diskusija, gal per mažai, gal eikime toliau, nes vis tik tai saugumas turbūt yra absoliutaus jo nebūna ir jis nuolatos judantis toks tikslas. Tai turim nuolat tą daryti ir eiti į priekį ir man atrodo, kad Lietuva vien dėl to, kur esame ir kiek tam dėmesio kreipiame, potencialas yra tapti iš tikrųjų gerų pavyzdžių daugeliu šalių. Aišku, ir patys galim pasimokyti, kaip veikia tie algoritmai, kas vyksta, kai iš tikrųjų vyksta didžiulis, pavyzdžiui, blackoutas, kokį mes matėme Ispanijoje. Veikia, neveikia, priežastis, aišku, čia dar atskiras dalykas, bet atmetant priežastis ir žiūrinti tai, kaip susitvarkyti, nes tikslas kažkaip atstatyti ir čia visiems tai yra svarbu tada pasimokyti iš tokių atvejų ir tuos algoritmus savo pagerinti. Tai aš sakyčiau, kad vien dėl to, kur mes esame, iš tikrųjų, manau, kad ir tikiuosi, kad toliau taip tęsdami būsim tais, kurie galėsim parodyti savo algoritmus, kad kiti juos įsidiegtų.
Na, matau, kad iki mūsų diskusijos pabaigos liko 10 minučių. Manau, kad galima finalizuoti paskutiniais tokiais apibendrinamaisiais klausimais. Norėčiau gal tada dar paklausti auditorijos, kur čia šiandien taip gausiai susirinkusi yra. Pakelkite rankas, kurie manote, kad atsakymas į čia parašytą klausimą, ar esame pasiruošę pasirūpinti savo saugumu, yra taip. Mes kaip visuomenė. Pakelkite rankas, kurie manote, kad taip. Gerai, kad kameros tikiuosi nefilmuoja, nes nėra labai geras atsakymas, rezultatas. Gerai, tada diskusijos dalyvių noriu paklausti kiekvieno iš jūsų nuomonės ir argumentuotos, žinoma, kaip jums atrodo. Ar mes kaip valstybė esame pasiruošę pasirūpinti savo saugumu ir kiekvienas pilietis atskirai, sakykime, ar ne, atskirai jis pats savo, sakykime, galbūt šeimos saugumo yra pasiruošęs pasirūpinti, ar jam užtenka žinių, supratimo, pilietinės sąmonės pasirūpinti savimi ir kitais ir valstybė. Tai pradėkim gal nuo pono Adomo tada. Tai man atrodo, tas klausimas visų pirma jį kiekvienas savo turi užduoti. Tai ir man atrodo, yra labai daug, ką tu pats asmeniškai gali padaryti, kad savo saugumu pasirūpintum, nešnekant kol kas apie valstybę. Tai tikrai, šiaip įdomu būtų, kas turi išvykimo krepšį namuose. Yra žmonių? Tai, jau daugiau. Tai daugiau negu tikėjausi. Tai va dabar esmė pradėti nuo tokių bazinių dalykų, nes didžiausias panikos kėlėjas, kai kažkas atsitinka, yra informacija, kurią tu jau turėjai žinoti. Tai mes visaip, tarkim, tam tikros bazinės informacijos, žmogus turi vis tiek skirti 10-20 minučių savo laiko, kad su jie susipažintų. Kitaip nebus. Ten gali Linas šokdamas ją pasakyti, dainuodamas dar kažkaip, bet vis tiek... Tikrai labai pritrauktų, manau. Taip, vis tiek jūs tą turėsit, ta prasme, skirti tam laiko. Tai šitas labai svarbus dalykas yra. Antra, yra tokių gėdingesnių momentų, ta prasme, valstybės, kai patys piliečiai daug, kaip sakant, rodo iniciatyvos ir tada valstybė būna nepasiruošus. Ir čia, pavyzdžiui, buvo geriausias pavyzdys 2-3 metai atgal, kai užplūdo į Šaulių sąjungą, į Kaspą ir visur kitur daug norinčių kariauti. Aš pats Kaspę 11 metų jau tarnauju. Ir tada komplektavimo tarnyba kariuomenė sakė, ar jūs tikrai norite kariuomenę, pagalvokit. Gal į skautus kokius įsirašykit dar kažką. Ir tada pas tave ateina pats aktyviausias, tas kelių procentų patriotas pasiruošęs padėti priešų galvas ir tu jį atkalbinėjai, nes tu nespėjai lovų užsipirkti. Tai vat to tokio gėdingumo momento irgi šiek tiek yra. Bet man atrodo susikalbėjimo tarp institucijų yra nepalyginamai daugiau. Jeigu bent pozityvę natą pabaigti, tai, kas buvo prieš 2-3 metus, tai yra nepalyginama. Tai, pavyzdžiui, kokias kompetencijas turi apskritai savivaldybės specialistai po visų COVID karų, pabėgėlių ir panašiai, tai ta prasme, mes turim galimybę reaguoti, nes nežinau, čia taip sutapo, bet sugebėjo Vilniui ir daugiabučiai sprogti, ir lėktuvai kristi, bet niekam nebekilo klausimų, ką daryti. Tai va tas pasirinkimas iš tos pusės tarp institucinis bendradarbiavimas yra, bet to 100% saugumo mes niekad nepasieksim, nepradėdami nuo savęs. Prašau. Taip, pasitenkinimo tos satisfakcijos tikrai nebus gana, bet iš savo darbalaukio ką galėčiau paminėti, tai kad tos iniciatyvos, kurios vyksta dabar stiprinant saugumą, kontrmobilumo priemonėmis, tenai kitokiais būdais, taikos metu reikalauja labai tokio stiprios politinės valios, kad tą įgyvendinti, įtikinti, pasiekti, nes tai yra taikos metų situacija. Ir čia tada grįžtų prie to edukacinio momento apie teisinius režimus ir ką kiekviename teisinėme režime galima padaryti. Tai ekstremali situacija vienas režimas, nepaprasta padėtis kitas, bet turime dar yra
apart karo padėties yra toks teisinis režimas kaip mobilizacija. Tai nėra karo padėtis. Būtent mobilizacijos teisinėme režime yra labai sukurta daug įrankių, instrumentų, kurie teisiškai leidžia valstybei naudoti ir kitus resursus, ir priemonės, ir būdus, ir privalomieji darbai, būtinieji nurodymai ir panašiai, ir panašiai. Ir jeigu klausimas dabar taikos metu visuomeniai žmogui kyla, kur ten mano vieta, ką aš turėčiau daryti, ir to atsakymus tas netenkina, tai paskelbus mobilizaciją arba įvedus karo padėtį pradėtų veikti būtinieji darbai, kur žmogus bus priverstas ateiti atlikti pareigą, kasti apkasų, įrenginėti inžinerinės fortifikacijas, skirstyti humanitarinius konvojus, nes kiekviena konflikto teritorija susilaukia ir Jungtinių tautų ir Raudonojo kryžiaus krovinių. Reikia žmonių rankų, daug žmonių rankų. Žmonės bus kviečiami į būtinuosius darbus per savivaldybės administracijos direktoriaus nurodymus. Tie darbai tabeliuojami, bus apskaitomi valandinis atlyginimas. Tai čia yra daug atsakymų glūdi teisėkūroje, kuri yra atvira, galima ją pasiskaityti ir žinoti. Mes savo mokymuose apie tai kalbam ir neutralizuojam tą nežinią, kad bus taip ir taip. O kalbant apie tą dieną X, aš irgi tą noriu pozityvą, biškį destresuoti situaciją. Kalbėti apie dieną X galima atsivėrus juodai skyliai kosmose, įvykus technogeninė atominės elektrinės avarijai, kur mes nevaldome, neanalizuojame, nematome tų procesų ir ta dienos X faktorius sukelia butelio kaklelio principą ir paniką visuomenė. Kalbėti apie karinę agresiją potencialią šiuo atveju Lietuvos atžvilgiu šiai dienai mes negalime. Todėl, kad žiūrėkit Ukrainos atveju, ne? Priešas konsolidavo karinius pajėgumus eilę mėnesių, pusmetį, metus. Tai yra 100 000 kariuomenės prie sienų. Kad ta kariuomenė būtų gabi įžengti, išmušti tos vartelius kitos valstybės, jinai turi gurguolės nusidriekusios turėti logistinius gebėjimus ir panašiai. Šiai dienai mes to neturime. Avaksinės sistemos neturistų skraido, mes flight radar atsidarę galim pamatyti, ar ne, kiek avaksų kabo. Identifikuoja taikinius, yra stebėsena, yra išankstinio perspėjimo sistemos gan aktyvios. Ir šie dalykai visi atsirėmė, kad būtų eliminuotas tas dienos X faktorius į politinės valios esančiais išankstinio perspėjimo sistemą, į savalaikę informacijos perdavimą visuomeniai. Jeigu Ukrainos atveju, kada priešas išspyrė duris, nebuvo valdoma informacija, nebuvo pasakoma žmonėms, tiksliau, jie netikėjo. Jie netikėjo, netgi kada ambasados buvo evakuotas iš Kijevo, netikėjo, nebuvo priimti politiniai sprendimai informuoti visuomenę, išvesti iš tam tikrų teritorijų. Dabar mes matome pagal fronto liniją, taip yra masiškai gyvenvietės evakuojamas, jeigu matome, kad potencialiai priešas gali jas okupuoti. Tai šiuo atveju viskas priklauso, kad ta diena X būtų valdoma laiko ašyje išankstinio perspėjimo sistemos, savalaikė perdavimą. Užtat kūrimas yra dabar, kūrimas tos indikacijos, lemputės, temperatūros matavimas, kada duoti žmonėm informaciją. Kad nesavalaikis informacijos žmogui davimas nesukeltų papildomą paniką, kaip mūsų brošiūros apie krizę ir karą. Ne, jas galima buvo platinti ir karo preliudijoje, pradžioje, bet politinis sprendimas buvo priimtas dėl to, kad nesėti panikos dar didesnės. Prie karo irgi priprantama, tos brošiūros buvo išplatintos ir dabar, ir daug dalykų atsiranda. Ja, tai aš čia tokią lentelę turiu, kaip Europoje yra suprantamos grėsmės. Tai pirmiausia yra dezinformacija. Visgi pirmoje vietoje, tai ką aš ir šnekėjau, kad reikia tikrai kovoti su sklaida dezinformacijos. Antra vieta tai yra ekstremalios oro sąlygos. Tai čia mes turbūt, ką čia gali nunešti palapinę mums, bet gali ir stogą patiems nunešti greičiau. Ne, tada gali būti konfliktai tarp šalių, kariniai konfliktai, tai reikia apsiginkluoti iki dantų, kito kelio čia nėra. Tada yra visuomenės polarizacija. Tai gali būti, kad nesusišnekėsim ir dalis visuomenės neaišku, į kurią pusę čia šaudys. Ir tai stebime visur lygiai tą patį. 5. vietoje yra kibernetinis karas viso labo. Ir 6. vietoje yra užterštumas. Bet čia mes galime žaisti kiek nori, čia viską rūšiuoti, atskirius konteinerius, važiuoti elektromobiliais, dėti įvairiausius filtrus gamyklose, kur rusai ir kinai tų taisyklių nepaisys, ne, tai čia nieko nesukavosime. O šiaip, ką galime daryti ir ką jūs galite daryti, tie, kas dar neįstojate į Šaulių sąjungą, tai esate keistuoliai iš tikrųjų, tai dar galite tai padaryti. Tai visiems ačiū. Kvietimas nuskambėjo, taip. Mariu, kur jūs pakviesit? Jo, tai aš
Gal taip, matau, kad jau laiko nebelabai turim, čia grėsmių tiek visokių buvo įvardinta ir panašiai. Žinot, mes tai vadovaujamės tokiu, sakyčiau, visos ES mastu, kad principų, kad tikėkis geriausiu, bet ruoškis blogiausiam. Tai šia prasme aš sakyčiau, kad prieš kokį 10 metį galima buvo sakyti, kad esame naivus. Dabar turbūt galime sakyti, kad esame labai budrus ir su tais dalykais, kurie jau su tomis priemonėmis, kurių buvo įmamas tiek kibernetinėje srityje, tiek kritinės infrastruktūros, tiek ir tokios hard defense, tokio, tikrosios gynybos stiprinimu, aš manau, kad busime netrukus atsparus. Ir čia yra svarbiausia. Saugus koncepcija, kuri nuolat kinta. Ar atsparus? Čia yra pagrindinis dalykas ir aš manau, kad busim atsparus. Na ir turbūt svarbiausia, kad aplinka, kažkokia neigiama aplinka, kuo mažiau veiktų mūsų visuomenė ir mes visi būtume motyvuoti, pilietiški, patriotiški, čia kaip išsiaiškinom šitas dvi savokos šiandieną, ir būtume pasiruošę padėti savo Lietuvai, taip kaip kiekvienas sugebėtume ir galėtume. Tai dar norėčiau priminti, kad šiandien diskusijoje dalyvavo Vilniaus miesto administracijos direktorius Adomas Bužinskas, Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Marius Vaščega, Lietuvos Šaulių sąjungos vadas pulkininkas Linas Idzelis, išmokau, ačiū, ir pilietinio pasipriešinimo departamento prie Krašto apsaugos ministerijos direktorius Virginijus Vitalijus Vilkelis. Ačiū labai pašnekovams, dėkui gausiai susirinkusiai auditorijai ir ačiū žiūrovams, kurie mus stebėjo ekranuose. Viso geriausio.